Sąskaitų suvedimo priežastim tapo nesėkmingas Andrės dėl narkotikų mafijos organizacija, prancūzų ryšininkas, Marselį pavertė pasaulinę heroino sostinę. O dabar išeina į Niujorko gatves. Amerikos priešas numeris vienas – tai narkomanija. Sukurta pagal tikrus įvykius. Koks kokainas, pati žinai. Man reikia dozės. Iš kur? Iš kur jie imti? Kas tiekia? Man blogai. Liaukis, žiūrėk čia. Nuo tos akimirkos nieko neteisiu. Nekovoju su nusikalstimumu. Dabar su to tvarkosi prancūzas. Jis sprendžia viską, visiems matant. Kas vadovauja, kas kontroliuoja prekę? Gavom pranešimą. Šventė baigėsi. Sveiki, aš teisėjas Mišelis. Man nusispjauti tave. Ar atpažinot nužudytai? Per šalį nusirito suėmimų banga. Inicijuota teisėjo Piero Mišelio, kuris dabar yra įvykių centre. Kodėl amžinai ieškai nuotykių? Pradedam operaciją. Ko tau trūksta, Pierai? Žaidi žmonijos gelbėtoje. Bet naktimis tavęs nėra, sumokėsi gyvybę. Ko jums reikia? Taisyklių nepažeidžiau. Dokumentai tvarkingai patenkintas, pažiūrėsim. Ir taip viskas matosi, galiu daryti, ką noriu. Man viskas įgrįso, Pierai. Aš jau seniai našlė. Paskalbta tavo medžioklė. Žinau, kad jį ten. Duokiai ragelį. Nežinau, kodėl man. Nebaisu. Duokiai ragelį, velnės. Mačiau jūs naktį gatvėje. Telefonas. Štai jūsų nusivylimas. Tai bus baisu. Man ar jums? Prancūziškas tranzitas.